Sveiki, aš išmaniųjų ekspertas Karolis. Kviečiu jūs susipažinti su Samsung Galaxy Note 4. Štai jis, milžinas. O čia jo įkroviklis, USB laidas ir ausinės. Tai vienas didžiausių telefonų, kuriais prekiauja bitė. Kaipgi korpusas? Geras. Telefonas turi solidų aliuminio rėmelį, kampai užapvalinti. Galinė nugarėlė su tekstūra, pagaminta iš plastiko, tačiau netrodo pigiai, bet to ji neslidi, taigi ir telefoną patogu laikyti. Telefonas įsijungia dešinėje, viršuje prisijungia ausinės, apačioje randu micro USB jungtį, garsą galiu pasireguliuoti kairėje pusėje. Ekrano įstrižainė yra net 5,7 colio. Gerą įspūdį palieka ir ekrano ryškumas. Ekrano technologija Super AMOLED leidžia džiaugtis ypač sodriomis spalvomis. Taigi puikus ekranas yra didžiausias Samsung Galaxy Note 4 pliusas. Didelio ekrano savininkui reikia ir didelės baterijos. Priešingai nei daugumos panašaus dydžio telefonų, ją galima išimti ir pakeisti. Patikrinau, kaip jį veikia. Aktyviai naudojantis dienos pabaigoje lieka apie 40%. Vidutiniškai naudojantis turėtų užtekti maždaug 3 dienoms. Šis telefonas turi ypač efektyvų baterijos taupimo režimą. Dar vienas privalumas. Note 4 pasikrauna itin greitai. Visiškai išsekusią bateriją specialus įkroviklis įkrauna greičiau nei per valandą. Kalbant apie galingumą, galima tik dėti didelį pliusą ir daug nesiplėsti. Tai vienas galingiausių telefonų. Galingas procesorius ir net 3 GB darbinės atminties leidžia mėgauti žaidimais ir programėlėmis be menkiausio strigimo. Galiu naudotis net keliomis iškart. Telefono vidinė atmintis 32 GB, tačiau realiai vartotojai gauna apie 25. Kita dalį užima gamintojų įdiegta programinė įranga. Tai didelis kiekis, bet jei pritrūktų atminties, galiu ją praplėsti microSD atminties kortele. Note 4 modelė įdiegta operacinė sistema Android. Meniu toks pat kaip ir Galaxy S5 ar Alpha. Smagu, kad valdymas patobulėjo, jis geriau išdėstytas nei ankstesniuose Samsung modeliuose. Kita vertus, telefone įdiegta daugybė funkcijų, todėl meniu ilgas, reikia laiko priprasti, kur ką rasti. Be to, panaudota daug gražių vaizdo efektų, kurie dėja kiek apkrauna telefoną. Tačiau man labai patinka, kad galiu vienu metu naudotis iki 5 langų. Dirbdamas su dokumentais, pavyzdžiui, galiu šitą nuveikti ir Facebook'e. Su fotokamera galima gauti 16 megapikselių raiškos nuotraukas. Kamera turi optinį vaizdo stabilizavimą, taigi niekis, jei ranka fotografuojant šiek tiek sudrebės. Galiu taip pat pasirinkti panoraminio kadro ar norimo objekto sufokusavimo režimus. Jei jums kils noras paeksperimentuoti fotografuojant, visuomet galite parsisiųsti kokį naują įdomų režimą iš Samsung programų parduotuvės. Ar kamera fotografuoja gerai? Tikrai taip. Dienos šviesoje fotografuoja puikiai, na ir prieblundoje nenuvilia. Samsung Galaxy Note 4 yra inovacijų bomba, turi tikrai daug išskirtinių savybių. Piršto atspaudo jutiklis įdiegtas į pradžios lango mygtuką. Piršto atspaudą galiu naudoti telefono atrakinimui ar prisijungdamas prie svetainių vietoj slaptažodžių įvedimo. Tiesa, jis veikia dar netobulai. Kita pažangi naujovė – širdies pulso matuoklis ir programėlė S-Health, padedantis sekti pažangą sportuojant. Nors mano akimis Note 4 yra per didelis, kad būtų patogu jį pasiimti susiruošus pabėgioti. Smagiausia inovacija yra žinoma S-rašiklis. Jis išsitraukia štai čia. Jo galima valdyti telefoną, rašyti tiesiai ant ekrano ar nukopijuoti norimą turinį. S-rašiklis yra tai, kas Note 4 padaro išskirtiniu įrenginiu. Mano išvada. Samsung Galaxy Note 4 yra inovatyviausias ir vienas gražiausių Samsung modelių. Jį rekomenduočiau tiems, kurie dairosi galingo telefono su tikrai dideliu ekranu.